Sveiki, šiandien su manimi tinklalaidėje prie kavos po pamokos švietimo žurnalistė dirbanti LRT portale, rašanti švietimo aktualijomis ir naujienomis ir temomis Aida Murauskaitė. Labadiena. Kaip jūs, Aida, laikote šiandien? Ištrūkusi truputėlį iš tokio lėksmo vyksmo, nes vis dėlto portalas yra ta medija, kurioje viskas vyksta čia ir dabar, reikia greitai, reikia šokinėti nuo įvairių temų. Tarkim, Jurgita, jūs pasakėt, kad aš esu švietimo žurnalistė, bet kartais tenka imtis ir kitų temų, be jokios abejonės. Bet tuo ir žavus yra darbas portale. Žinot, mes iš tikrųjų niekad nebuvom su jumis susitikę, taip, žodžiu, aš žinot, kokioje socialinėje erdvėje ar ten portale pamatau kažką, žodžiu, pažiūriu, paskaitau, tai, žodžiu, man atrodė, kad būtų visai fainai pakalbinti jūs, nes jūs toks, žinot, visada atrodo užkulisyje būnate, stebite ir tada, žodžiu, toks, žinot, tada jau prašot, kas scenoje atsitinka. Tai noriu jūs pasikalbinti šitai, bet pradėkim truputį apie jūs pačią, gerai? Jūs prieš tai dirbote kitame portale, ar ne? Tai dirbote, ar ne, kitame? Taip. Tai iš tokio labiau, galiu sakyti, komercinio labiau perėjot į nacionalinį. Galiu paklausti, kodėl? Ar buvo ten pat irgi švietimo tema? Ne visai. Prieš tai dirbau ekonomikos ir verslo skyriuje, dirbau ir laikraštyje, ir portale. Tai buvo iš esmės, kitoks darbas, nors be jokios abejonės darbas tapatus. Labiau turbūt viena iš priežasčių buvo ta, kuri nuvalkota ir dažnas, kuris turbūt sakys, aš jau jaučiau, kad man reikėjo pokyčių. Antrasis dalykas, LRT LT portale, žinau, kad mano pagrindinė tema bus švietimas, nors visą laiką niekada netitrūkdavau ir ankstesnėse darbovietėse nuo švietimo, nesvarbu, kad tai daugiau būdavo ekonominės temos. Ir aš tiesiog, mano redaktoriai netgi ir žinodavo tokio, kad, jeigu yra tam tikri etapai, tarkim, egzaminai brandos ar tokie svarbus ir reikšmingi mokytojų streikas, kuris sukėlė didžiulio atgarsių visuomenėje, žinodavo, kad aš visą laiką tada įklinsiu ir nersiu stačią galvą į tą temą, nes, kitaip, jeigu man neleis to daryti, tai karpys man sparnus, o žmogus apkarpytais sparnais vis dėlto. Bet tai kodėl švietimas? Iš kur čia? Čia ne todėl. Manęs dažnai to klausia ir kartais būna labai populiaru, kad, tarkim, ateina jaunas žurnalistas dirbti ir jam yra aktualu, nes jis vakar buvo mokinys, vakar buvo studentas ir taip toliau. Arba tiesiog niekas nesima tos temos, atlieka. Mano atveju tikrai yra ne taip. Aš rašau apie švietimą ne todėl, kad ta tema atliko ir niekam jinai buvo neįdomi, o dėl to, kad jinai man visą laiką buvo įdomi. Ir turbūt šaknų galima ieškoti labai paprasta priežastis. Mano mama mokytoja, mano dėdė mokytojas, teta mokytoja, kitas dėdė mokytojas, dar kita teta mokytoja. Tai Jurgita galite įsivaizduoti ir giminės baliai ar visokios šventės, susibūrimai, tai būdavo ta mokytojo aplinka. Ir mano vaikystės draugės taip pat yra mokytojų dukros. Ok, tai viskas aišku, žodžiu, tokia labai akademinė aplinka, kur greičiausiai tokio davė pradžios ir pagrindo, kur čia apie tą švietimą rašyti. Bet jūs, pavyzdžiui, kai rašote apie švietimą, toks, sakyčiau, nėra lengva labai tema. Arba tokia nėra gal klikbaitinė, ar kaip čia, ar ne, tai nekalbam apie ten, nežinau, žymybės, kur ten kažkas atsitiko, kur šiaip natūraliai žmonės, tokio iš smalsumo vedami. Čia tokia, kaip rimtesnė tema. Kaip jums atrodo, visuomeniai švietimas įdomu? Klikbaitinė tema tikrai nepavadinsiu, bet rašydama apie švietimą, tai jau yra daugiau negu 20 mečiai, ar ne, pastebiu tokį dalyką, kad jeigu anksčiau man reikėdavo ir redaktoriams įrodyti, ir kolegoms įrodyti, ir galbūt net skaitytojams įrodyti, kad tai yra įdomu, šiandien jau to daryti nebereikia. Šiandien visa visuomenė jaučiasi išmananti švietimą, besidominti švietimu, kartais išmananti švietimą ir iš tikrųjų nelabai išmananti, bet vis tiek aš tuo labai džiaugiuosi, nes visiems tai yra įdomu. Švietimas jau tapo visų tema. Ir ne tik tų, kad aš esu mokytojas, dėl to skaitau apie švietimą, esu vyresnių klasių mokinys, todėl skaitau apie švietimą, esu tėvas mokinio ir taip toliau. Ne, tiesiog mes visi esame švietime, nes mes esame, bent jau buvę mokiniai bet kokio atveju, ar ne? Ir tas domėjimas yra nuoširdus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad turbūt pastaraisiais metais ypač yra suvoktas esminis dalykas, kad vis dėlto tai nėra tušti žodžiai, kad švietimas yra visa ko pagrindas. Ką mes padedam į šitą plotmę, ką mes duodam savo vaikams, mokiniams, ką gauna mokytojai, kaip sukasi visas šitas ratas švietimo, tai to atgarsius galim jausti ir ekonomikoje, ar ne, ir visokiose kitose sektoriuose. Tai yra visų tema.
Jūs teisi, visiškai pritariu, labai daug žmonių, tarsi labai lengva apie švietimą kalbėti, su visais praktiškai galima, nes visi turi savo kažkokią tai nuomonę. Tai čia viena dalis kaip ir nebloga. Ir šiaip, pavyzdžiui, jeigu pasižiūri institucijas įvairias, ten pradedant nuo prezidentūros, nežinau, visaip kaip perinant, praktiškai visi sakys, kad švietimas yra prioritetinės rytis. Ta prasme, ten jie turi top 3 temą kažkur įrašyti arba top 5. Toks, nežinau, žinot, jūs rašot, jūs būnat, jūs dalyvaujat visur. Galite išskirti, kur ten, tarkim, daugiausia žingsnio apart švietimo ministerijos, ar ne, yra daroma arba domimas į švietimu. Yra kažkokios, tokios, nežinau, institucija arba ten kažkokia vieta, kur jaučia kažkokį didesnį susidomėjimą arba nesusidomėjimą, bet tokį realių žingsnių daugiau darom. Kartais tai galima justi labiau, pavyzdžiui, savivaldoje, ar ne? Bet man, atsakydama šitą klausimą, aš sugrįšiu šiek tiek prie buvusio klausimo, ar ne? Ir man labai patinka ir atrodo tai yra stipru, kad pati mokytojų bendruomenė, tėvų bendruomenė, kaip švietimo dalis, ar ne, vis aktyvėja kiekvienais metais. Tarkim, aš galiu prisiminti, kad ir tuos pačius mokytojus kalbindama apie problemą, tarkim, jie kreipiasi, ar ne, į žiniasklaidą arba sužinau prieš 2 dešimtmečius, jie labai sunkiai kalbėdavo netgi anonimiškai. Nes bijodavo, kad vis tiek kažkaip sužinos kažkas ir taip toliau. Bet, o dabar švietimo mokytojai yra pasikeitę. Mokytojai yra kitokie, jie drąsiai, galbūt tai ir socialinė erdvė, ar ne, kurią mes turim, ir socialiniai tinklai, įskėlė, nežinau, ir tą drąsą, ir viešumo nebe baimę. Ir aš čia kalbu ne tik apie jaunąją mokytojų kartą, aš kalbu ir apie vyresniuosius. Visa tai sukasi ir, tai susidėlioja į tokį labai labai gražų piešinį. Tai būtent tai, kad mes visi jaučiame švietimą kuriantys žmonės ir kad tie mokytojai, kurie kasdieną kuria švietimą, aš labai labai džiaugiuosi, be jokios abejonės mes matom labai daug nusivylimo, kuri turbūt sukelia nuovargis ir taip toliau. Ir tai irgi atsispindi socialinėje erdvėje, bet reikia tai suprasti, bet iš pamato sakau, mes turime tie lyderiai užgimsta, mes juos pamatom viešumoje, jie patys ateina į tą viešumą ir aš galbūt būtent čia labiausiai tai ir matau kaip tokią stiprybę, kad būtent patys pedagogai įsivaizduoja jau tą fundamentą kuriantis. Aišku, gaila, kad kartais politinėje plotmėje tam tikrose valdžios pačioj sąrangoje dėja be tokio kažkokio tai tvirto atgarsio ir jie nesulaukia. Galų gale net tai, kad mes turim jau 6 ministrę per šitą kadenciją, jeigu skaičiuotume laikinuosius ministrus, tai irgi nėra nieko gero, bet kita vertus tai rodo, kad tai yra labiausiai tokia judesių kupina ar ne bendruomenė, būtent švietimas. Žinot, šiandien buvau susitikus tokiu vienu gerai žinomu žmogum Lietuvoje. Negaliu pasakyti kas, bet mūsų kokia buvo tema apie švietimą. Aš tokio labai panašaus klausimo klausiau. Žinot, sakau, visi nori būti kaip ir tokie faini ir visi apie švietimą kažkuria prasme kalba. Bet realiai labai nedaug kas iš tikrųjų ten ateina ir įdeda save. Nežinau, bet kokios organizacijos ar ten, nežinau, tos pačios institucijos didesnės. Jie visi sako, taip, švietimas labai svarbu, žinau, čia yra vaikai, čia mūsų ateitis, čia mes visi matom, kad čia yra visko pagrindas, bet nelabai matom, ta prasme, aš realiai nelabai matau ten kažkokių, arba matau, bet jie tokie ne visada apčiuopiami tie žingsniai. Tai to žmogaus komentaras buvo toks, kad niekam nerūpi, žinai, sako, visi turi savo temą, žinai, sako, turtingi žmonės veda vaikus į privačias mokyklas, tai ten kažkaip tai. Sako, žmonės kaimuose gal iš vis negalvoja, kad tas švietimas yra kažkur ten bėda, žinai, tai sako, aš nelabai, nelabai randu, kodėl reiktų kažką daryti. Galvoju, kaip į šitą reiktų sureaguoti, pavyzdžiui. Žinot, mokytojas, kaip ir jūs teisingai sakot, mokytojai drąsesni, jie daugiau daro, bet ar užteks mokytojams jėgos, ta prasme, kad padarytumėt, pavyzdžiui, gerai, 25 nesigavo su prestižinė profesija, kelkim į 30. Galima vien iš mokytojų, tokio, žinot, laisvės, drąsos darimo, pataps jinai tą prestižinę profesiją. Jurgita, priminėt vieną istoriją, prisimenu, egzaminai baigėsi prieš metus, ar ne, ir visi mes aptarnėjom rezultatus, be jokios abejonės šimtukininkams taip pat yra skiriamas dėmesys. Ir viena mokytoja, Violeta Žebrauskienė iš Marijampolės, jinai kasmet parengia gausiai šimtukininkų, tais metais jinai tarp jos mokinių, jos abiturientų yra 10 šimtukininkų. Parengiu su ją interviu, daug kur žiniasklaidoje pasirodo tos informacijos ir televizija
jie filmuoja ir taip toliau. Ir tada aš sulaukiu skambučio iš verslininko Vlado Lašo, kuris įvairių yra iniciatyvų. Dėl stipendijos, ar ne? Taip, mentorystės ir taip toliau. Ir iš to išauga stipendija, kuri yra skiriama konkrečiai tai mokytojai, bet kartu Vladas Lašas sugalvoja iniciatyvą, kad galbūt kažkaip reikėtų vis tiek remti, skatinti. Jam labai krenta į širdį, taip skausmingai tai, kad mokytojai labai kalbėdami daug išlieja nevilties, nusivylimo, kad niekas nepalaiko, kad niekas negerbia, kad reikalauja rezultatų. Jeigu jie geri, per mažai pagiria, bet jeigu jie blogi, iškeikia, išpeikia ir taip toliau, ar ne? Galbūt, sakau, vėlgi tame yra subjektivumo, švietimas yra labai gyvas sektorius. Taigi ne gamykla ir ne konvejeris, ten gyvi žmonės, daug emocijų ir daug jausmų ir tas turbūt labai ir veža, ar ne, visus. Tai va, jisai sugalvojęs tokių iniciatyvų, bet kiek žinau, kad, šiek tiek nenoriu už jį kalbėti, ar ne, bet šiek tiek sparnai buvo apkarpyti. Aš negirdėjau, kad jinai tęstųsi tą iniciatyvą. Mes su Vladu apie tai kalbėjom, žodžiu, bet man atrodo, kad neįgavo jinai tokio labai apčiuopiamo kūno ir galvoju, žinot, kaip čia. Sakau, nenoriu kalbėti už jį, šiek tiek žinau, ketinam pasikalbėti išsamiau tą temą, tiesiog, jis įkvėpė savo bendruomenę verslininkų, ar ne, nes, kaip sako, mes esame atsakingi, mes esame patys buvę mokiniai, mes esame mokinių tėvai ir taip toliau, dar kažkaip, tikiu, aš labai noriu tikėti, kad tai irgi išsiplėtos. Ir šitą pavyzdį pateikiu ne tik todėl, kad tai yra, dėl to, kad tai yra konkretus žmogus, konkretus atvejis, su kuriuo aš susidūriau, ar ne, bet aš tikiu, kad yra ir daugiau įvairių iniciatyvų. Galim kalbėti ir apie labai tokius vietinius dalykus. Dabar mes daug kalbam, ar ne, ir prezidentūra, ir vyriausybė šitos sudėties, jinai buvo iškėlus, užsibrėžusi tikslą, kad kuo anksčiau vaikai pradėtų į mokyklą, ypač galvojant apie socialinę riziką patiriančias šeimas, ar ne, kad tie vaikučiai atsirastų. Kalbėjau su mokytoju. Ir dabar, kaip tik pasirodys ir interviu neiltrukus, ar ne, su mokytoju, kuris, todėl nevardinsiu, leiskit man pavardės, kuris, mano supratimu, pats tai ir daro. Dirbdamas toje mokykloje, kur mokinių yra visokių, kur yra mokinių, kuriems yra svarbiausia ne tiek, kad Pitagoro teorema ar neišmokti spręsti kvadratinės lygtis, bet dažnu atveju yra išsimiegoti ramiai, pavalgyti ir, tai yra vaikai, kurie yra šalia mūsų, yra tarp mūsų ir jie taip auga. Ir jisai, ieškodamas kelio į jų širdis, jisai suranda būdą. Ir tai yra kinas. Jie kuria kiną. Jisai daug metų jau šitą metodą yra pasitikrinęs, tarkim, nes jau ankstesnės kartos kažkurie vaikai tiesiog jį privertė sukurti kiną pirmą kartą ir taip tai tapo tuo metodu, tuo takeliu. Ir tas kinas tai nėra, kad mudvi dabar čia sėdim, pasikalbėsim ir viskas. Ne. Tai yra pagal poeziją, pagal kažkokius tai visuotinai mums žinomus kūrinius, šiuolaikiškai, kvailiojant, rimtai. Jie sukūrė ir filmą, kuris yra, nuo kurio negalima atplėšti akių, ten yra atviravimai pačių vaikų, pasakojimai apie savo išgyvenimus, ar ne? Ta filmą žiūrint jau tiesiog eina pagaugai per odą. Jisai surado tokį būdą. Tai aš tikiu, kad dabar, pavyzdžiui, mes kalbam apie įtraukųjį ugdymą, ar ne? Tai irgi esu buvusi ne vienoje mokykloje, kur neslėpia, buvo labai sunku. Taip, vaikas kartais tupi po stalu, vaikas rėkia, mes kartais kažko nežinom, ką reikia daryti, ar ne, bet jie išradinėjo savo dviračius. Ir čia vėl grįžtant prie mūsų, kur yra stipriausias, tarkim, tas darimas, tai vat, jeigu šitie pavyzdžiai, kaip sakant, ateitų ir pasidalintų ir mes perimtume tą patirtį, galbūt mes neturėtume to įsitempimo dėl įtraukiojo ugdymo, kurį mes turim dabar. Aida, bet ar teisingai, taip, žinot, klausau ir girdžiu vis tokius labai pavienius, individualius pavyzdžius, kurie mus turėtų įkvėpti, ar ne? Ta prasme, kaip ir viskas labai smagu. Greičiausiai, ta prasme, mums gal tada ne į šiaurinę šalis reikia žiūrėti, o pasižiūrėti čia, ką mes turim nuostabaus ir gražaus. O kaip padaryti, kad kuo daugiau, nebūtinai pavyzdžių, bet kaip čia ta visuomenė, taip dar, žinot, ta prasme, kad ne tik būtų smagi tema, gera tema,
bet tokį, nu, žinot, kaip čia juos pakalbinti, kaip čia įtraukti, kad vis daugiau ir daugiau būtų. Suprantu, čia yra vienas, čia kitas, trečias, kaip padaryti, žinot, kaip tokią laviną padaryti, kad daug ir, nu, toks pasipiltų, tokią bangą sukurti. Žinot, jūs matote tų pavyzdžių iš visur. Labai gražią bangą mačiau per COVID ir turbūt, kad ir kaip baisiai dabar skambės, mes COVID galim pakeikti, bet turim už ką jam padėkoti, ar ne? Tuo metu tikrai vyko tokia mainų sistema, labai stipri, mokytojai patys kūrė platformas, esu ne vienoje specializuotoje mokytojų grupėje, tikiuosi, kad jie dabar manęs neišmes po to, ar ne, kuriuose kartais tyliu kaip pelė po šluotę, bet buvo matyti, kaip jie dalinosi kiekvienu dalyku. Na, grubiai tariant, aš tau Maironį, tu man išplėstinės dalyvinės aplinkybės duosi, ar ne, ir taip toliau, kaip pasiruošęs tą pamoką, tiesiog pasidalini su kitais. Taigi netgi ir čia mes galėtume turėti puikių išbandytų skaitmeninių pamokų pavyzdžių, ko mums vis dar sakom, kad stinga, kad kažkaip ne taip, tai kas siūlo už tai atsakingos ar ne švietimo, tarkim, valdžios organizacijos. Kitas dalykas taip pat, na, pavyzdžiui, aš visą laiką labai žaviuosi viena grupė Facebook'e, kur yra iki mokyklinukų mokytojų grupė, kurio ten tikrai niekada negirdėjau jokio pykčio liejamo, niekas neaptarinėjo jokių problemų švietimo ir taip toliau, bet tos mokytojos, jos dalinasi tais darbeliais, kaip jos panaudoja senas saldainių dėžutes, ką jos daro, kai neturi to ir to, kaip jos sukūrė kokį darbelį, kaip jisai tinka ar netinka ten, kaip pritaikyti galima, ką lavina. Pirštų galiukus, skaičiavimą, motoriką, dar kažką, kokius nors įgūdžius. Iš tikrųjų, tai, nu, be proto. Deja, taip. Greičiausiai mes turėtume, ir švietimo ministerija yra teikusi tokių siūlymų, bet duok Dieve, kad tai būtų gyventinta, kaip, nu, tarkim, nupirkti iš mokytojų pamokas, ar ne? Įvertinti jų darbą, josgi yra patikrintos ir išmėgintos, dažnu atveju ne tik to paties mokytojo, kuris sukūrė tą pamoką. Tai galbūt taip, nes, na, kažkokio trūksta apibendrinimo. Man kartais sudaro toks įspūdis, kad mes labai daug ko turim. Tik tai mes nesudedame ne ir vieną kažkokią tai spintą, kur atsidarai stalčių, vieną iš čia pasiimi vieną dalyką, kurio tau reikia, iš kito stalčiaus kitą daiktą ir va tau visas vaizdas. Tai žinot, vis daugiau mokytojų kalba, kad, pavyzdžiui, mes čia dabar daug audros darom dėl vadovėlių, bet gal visai ne vadovėliuose tema, žinot, čia visai ne apie vadovėlius, nu mes ten turėtume, tarkim, tos 20 milijonų eurų, nu čia jau taip fantazuojam su jumis, bet jeigu visas tas medžiagas galėtume iš mokytojų nusipirkti, kurios būtų, nu žinot, tiesiog banką susikurti, kur tu ateitum ir kiekvieną dieną žinotum, kad iš to banko galiu išsimti tai, ko man reikia, kažką adaptuoti, kažkur pasidaryti, nes vadovėlis turi savo temą, jis ten perspausdinamas tik po 7 metų, tai čia gal nėra visai mūsų toks sprendimas. Nu, čia gal jūsų visai mintis tokia. Aš irgi manau, kad vadovėliai, dažnam mokytojų vadovėliai nėra ta gyvybiškai svarbi priemonė ir jie taip patys sako, ar ne? Bet tuo atveju, kodėl irgi kilo ta banga pykčia, aš taip spėju, Jurgita, kad, nu, deja, bet mūsų švietimo valdžia komunikuodama, ar ne, tiek nacionalinė švietimo agentūra, tiek ministerija labai dažnai pabrėžia, mokytojų nebūtinas vadovėlis, jie gali dirbti be vadovėlio, mokytojai gali naudotis senų vadovėlių ir taip toliau. Ir tai man bent susidarė toks įspūdis, kad mokytojams tai pasirodė atsainu, kad vadovėlis juk palengvina gyvenimą, yra lengviau, ar ne, ir patys vaikai, mokiniai sako, kad tiesiog galbūt jiems yra patogiau, nu ir kas, kad jie tokie šiuolaikiški ir visas šiuolaikinės ten gadžetai, viskas ir taip toliau, jiems atrodo prieinama, bet kai mes kalbam apie tą jau akademinį mokymąsi, dažnai jiems irgi reikia pačiupinėti. Nors greičiausiai tai yra tik laiko vis dėlto klausimas, ar ne, nes ir mes dabar greičiau nepavartom, o paskui paridenam žemyn kursorium, ar ne. Tai, bet aš spėjau, kad tada tiesiog, nu, ta retorika, kurią jie girdėjo, juos skaudino. Jie įsitempė. Tai čia komunikacijos tema labiau? Taip. Nu, galbūt. Viena iš, ar ne? Kuri greičiausiai galėjo sukelti tą tokį didesnį nepasitenkinimą. Okay. Aida, bet žiūrėkit, jeigu taip, nu, žinot, jūs jau čia mes kelintą kartą grįžtam prie temos, kad jūs iš šono vis stebit, pavyzdžiui, aš paklausiu, kas ir gero švietime yra, mes jau čia gerų dalykų ne vieną paminėjom, bet pavyzdžiui, kur yra, pavyzdžiui, kokie 3 tokie, kur mes užkliūnam, nu, žodžiu, kur yra 3 bėdos, jeigu jūsų paklausiu, jūsų akimis. Žiūrit iš šono ir matot. Bėdos? Jo, švietime. Iššūkiai. Bėda prastas žodis. Iššūkiai. Švietime. Iššūkiai. Iššūkiai vis dėlto mūsų susitvarkyti su, man taip atrodo, vis dėlto mes
Deja, bet galbūt būsiu nepopuliari, kad vis dėlto daugiau būtų ir akademiškumo. Nes kai mes kalbam apie prastus rezultatus, tarkime, ar ne, matematikos egzaminas prastas prieš 2 metus 35% neišlaikė. Kai mes matom kiek gerėjančius, bet 15-mečio tarptautinio tyrimo rezultatus, bet vis dar netokius. Kai mes sakom, kad vaikams vis dėlto didelis yra iššūkis ne tik išspręsti uždavinį, parašyti kažkokį tai sakinį, sudėlioti mintis sklandžiai ir taip toliau, arba suvokti, kaip tą kūrinį, nežinau, analizuoti, jame jį išvelgti, kad ir per savo ar ne kažkokią patyrimo prizmę, bet nepaliekant nuo šalyje kažkokių akademinių dalykų, reikalavimų, kurie sudėlioja žmogų ir parengia jį galbūt mokslams, studijoms, toliau gyvenimui, tam, kad jis mokėtų analizuoti. Mes vis dėlto turim kalbėti apie akademiškumą. Mokiniam per lengva, per daug pramogos? Mes galbūt per paprastinom kažkada programas, padarėm jas lengvesnės, bet jas išplėtėm. Galbūt jas reikia sugrąžinti į rėmus, bet pagilinti. Aš taip matyčiau. Tai turinio tema, ar ne? Jis turėtų būti... Ir turinio, galbūt turinio, jo, pagrindinio dalyko. Ir dabar man tą mintį galbūt dar pastiprina ir padiktuoja tas dalykas, kad kaip mes sureagavome tai, kad matematikos egzaminas tampa privalomas po 12 klasės, jeigu nori stoti į aukštąją mokyklą tiek į mokamą, tiek į nemokamą vietą, ar ne? Tai buvo priešprieša. Vis prasidėjo diskusijos, ar čia ta matematika reikalinga, ar matematika nereikalinga. Arba kad matematika vienintelė ugdo tik loginį mąstymą. Ne tik matematika ugdo loginį mąstymą, bet taip matematika ugdo loginį mąstymą. Matematika yra stiprus dalykas, ar ne, ir reikia jo remtis, bet lygiai taip, bet aš sakau, visuomenės daugiau reakcijai, tai mane kažkaip tai, Čia, žinot, gal mes tokį jau pagavom bangą, tokį įprotį, kad kažkas atsitinka ir taip, ta prasme, mes kaip reiškiam kažkokį, ten reakciją. Kaip sakėt, visi dabar švietimo, čia buvom kažkada krepšinio žinovai, dabar švietimo pasidarėm visi ekspertai. Tai gerai, tai turime turinį ir jo įgilinimą greičiausiai, tokį pastiprinimą akademinę prasme. Taip. Ir aišku, viskas tame švietime yra viskas susiję, ar ne, viskas yra tu ir taip toliau. Tai mokytojų stiprinimas, grandis. Tam, kad mes turėtume ir kažkokius ir stipresnius mokinius, ar ne, mums reikia, kad ateitų, nes, visa tai ateina, ar ne, mes turime stipresnius ir mokytojus turėti, jie stiprus. Juos reikia tiesiog mokytojus reikia pastiprinti, galbūt adekvačiais mokymais. Labai dažnai mokytojai sako, taip, čia buvo tokie mokymai, bet ten buvo tokie mokymai ir taip toliau, bet tai buvo tuščias reikalas kažkoks, mes negavom kažko tokio tvirto, iš ko galėtume pasisemti. Bet reikia pastiprinti tą, nekalbant kartu, aišku, koreliuoja tai su mokytojų rengimu. Gerai, kad pas mus mes turime mokytojų, kurie baigia tiesiog studijas kažkokio dalyko ar nebaigia profesinės studijas ir tampa mokytojais. Džiaukimės bet kuriam būdui mokytojo atėjimo į mokyklą, nes mes turim didžiulę bėdą. Nors vėlgi švietimo mokslo ir sporto ministerija dažnai sako, ne vis dėlto padėtis gerėja ir taip toliau. O mokytojai to tarpu, ar ne, pasako, kaip jie rengiasi marškinėliais, aš ieškau mokytojų, ar neraunasi plaukus nuo galvos ir taip toliau. Beje, rugpjūčio antroji pusė, jau visai prieš rugsėjį, labai anksti turėjau būti darbe, nes reikėjo į radiją ir po to radijo tiesiog skamba mano mobilusis telefonas, irgi ankstyvas vis darytas, ten aš nežinau, po 7. Pasirodo, man skambina vienos savivaldybės, tarkim, miestelio gimnazijos mokytoja, kuri tvarkydama stalą rado lapelį, ant kurio buvo parašytas mano telefonas, mano vardas ir užsienio kalbos. Kaip aš suprantu, jos tuo metu nebuvo, bet aš kadaise skambinau, klausė dėl užsienio kalbų pasirinkimų, turbūt kažkas užrašė tokią informaciją ir jinai sako, jūs esate anglų kalbos mokytoja? Aš sakau, ne, aš paaiškinu, kas aš esu. Taip. Ar ne, ir tada jinai nuliūsta be jokios abejonės, bet mes įsišnekam, kad jai dar reikia ir fiziko, nes tiesiog jinai neturi. Jinai sako, Aida, bet jeigu aš dar galėsiu kokį nors jaunesnį mokytoją, kuris moka gerai angliškai, priversti padirbėti, kol rasim tikrą mokytoją ir vesti pamokas, tai dar pavyks man tai. Bet ką man daryti, iš kur man tą fiziką, pasakykit, paimti ir jinai man šaukia į ragelį. Tu matai, kad iš tikrųjų žmogus to neturi. Žvėryno gimnazijos direktorė neturi rugpjūčio 17 dieną 3 matematikos mokytojų. Labai nepatogu.
mes suprantam, kad tai yra 3 dideli krūviai, tai yra 3 dideli žmonės, kurių jinai neturi. Nu, tai, o sakau, irgi komunikacinis tas dalykas, kad kartais atrodo lyg nuvertinama ta problema, kad tie žmonės, kurie dirba, mokyklose realiai dirba, jie sako beprotiškai ir taip toliau. Tai vat antrasis būtų dalykas. Mokytojų grandis, ar ne? Ją pastiprinti. O kas trečia? Yra dar trečia, ar čia yra esminiai 2 dalykai? Trečia. Beje, dar ir ties antrąją, galbūt tai galėtų turbūt trečiąją, kalbant apie tai, kad mes labai, mums stinga ar ne tiksliųjų mokslų, gamtos mokslų mokytojų, mano labai didelė viltis yra ir aš labai noriu tikėti, kad ta beprotystė gerąja prasme, tas virusas, tas užkratas, kuris yra ne ir prieš mokyklinėse klasėse, ir pradinukose, ir vyresnėse klasėse, robotikos užsiėmimai. Aš esu buvusi Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos penktadienį 3 valandą dienos, kalbinau po pamokų mokytoją, Renatą Burbaitę, bet pas ją rinkosi vaikai į robotikos užsiėmimą. Na, ten jau gimnazistai, vyresnėji. Bet jie ėjo, man buvo labai smalsu, žiūrėjau, kas čia vyksta ir taip toliau, jūsų mokytoja, baigiam tą interviu ir taip toliau. Ir jie eina, aš išėjau 6 valandą, kadangi tai buvo žiemos metas, buvo klinai tamsu lauke, o paskui dar su reikalais ėjau vieną pusę, į kitą pusę ir grįždama 8 valandą aš mačiau vis dar šviesas tame kabinete. Ir aš labai noriu tikėti, kad tas robotikos užkratas, jis vis dėlto dalį mūsų vaikų atves į tuos gamtos mokslų, tas STEM, STEAM kryptis ir mes vis dėlto užauginsim ir tų mokytojų kartą. Įtraukusis dar ugdymas be jokios abejonės. Bet čia netgi ne apie švietimą kalbant. Čia jau tokia visuomenės tema, sakyčiau. Čia apnuogina mūsų vis dėlto tai, kad mes turime tų demonų ir čia jau turėčiau sutikti su tais, kurie sako, kad niekada nebūsim pasirengę, reikia eiti ir daryti, nes kitaip nebus. Ir turbūt mes tą dalyką suprantam. Aš esu kadaise dirbusi labai seniai, esu dirbusi ugdymo įstaigoje, kurioje buvo ir vaikų turinčių specialiųjų poreikių. Ir tai buvo, kaip? Taip sakau. Ir tai buvo irgi vaikai turintys fizinių poreikių, tai turėjo silpną protinį silpimą vaikas. Tai buvo hiperaktyvus vaikas ir taip toliau. Ir aš puikiai suprantu, kad tai yra labai sunku. Dirbti klasėje yra labai sunku, bet to reikia. Nes labiausiai, ką aš iš to išsinešiau, tai man atrodo, aš netgi ir pati pasiėmiau labai daug savo kaip žmogui. Aš išsinešiau dar aiškesnį supratimą, kad mes esame visokie. Ir kas dar turbūt džiugiau, kad tarp tų 7-okų mačiau, kad tuose 7-okuose vyko vyksmas, ar ne, kismas. Jie tiesiog patys pradėjo žiūrėti kitaip. Tai buvo sunku. Tai buvo paauglystė, kurie šiaip kelia savų iššūkių, ar ne, buvo visko, buvo konfliktų, buvo prasivardžiavimų ir taip toliau, bet kartu visi keitėmės, visi toje klasėje mes keitėmės. Tai manau, kad reikia tai daryti, net kad ir kaip būtų beprotiškai sunku kai kuriuose mokyklose. Žinot, buvau nesenai vienos partijos programos pristatyme. Partija pristatinėjo, savo švietimo dalį. Toj daly buvau. Ir aš kažkaip klausiau, ir viena iš temų buvo, kad gal dėrėtų pažaboti žiniasklaidą, kad labai daug prastų straipsnių, arba ta prasme, užaštrinama komunikacija yra, ne? Kad mes tik, labai jau retai ten sakom, šitas fainai padarė, pas jūs tarp kitko daug straipsnių tokių yra, ne, tų pavyzdžių gražių, kur iškeltų ir apie įtraukų ugdymą, iš visos Lietuvos mes vis galim tokių matyti, bet matyt buvo kalba tokia bendraja prasme apie žiniasklaidą, kad reikia rašyti daugiau gerų straipsnių, čia visi blogai rašo, tai blogai ir atrodo viskas, ką manot apie tai? Tai visai neseniai galima buvo ir apie duomenis, ar ne, ką viešinti irgi, tokia priekaištai, kad paskui žurnalistai blogai rašo. Tyčia rašo blogai? Jo, čia, kaip sakant, man metė akmenį, tai aš dabar mėginsiu jį atgal. Žurnalistai rašo taip, kaip yra. Taip. Ir kuo toliau, tuo labiau žurnalistai rašo taip, kaip yra. Ne tik, galima sakyti, žinot, skaitomesnės naujienos yra tos, kurios yra kažkokios negatyvios, blogos. Bet vėlgi, tai yra visuomenės atspindys, ar ne? Bet kita vertus, aš nenoriu su tuo sutikti. Dabar, pavyzdžiui, portale LRT LT labai daug, ar ne, buvo toks derlius, tiesiog sezonas, ar ne, olimpiadų.
laimi jaunuolis, ar ne, tarptautinę, tarkim, matematikos olimpiadą parveža antrą kartą per mūsų nepriklausomos Lietuvos istoriją aukso medalį pasaulinį, kur paprastai pirmose vietose būna dažniausiai Azijos šalis, nes, taip jau yra istoriškai, ar ne, susiklostė. Ir gerai, dar jį pasikalbino, dar pakeliui, dar negrįžus, iš tikrųjų nuvilnėja banga. Ir portale skaito, matom skaitliuką, ar ne, ir per visus socialinius tinklus dalinasi šerai, pasakoja, žmonės džiaugiasi, užžymi, užtagina ir taip toliau. Tai be jokios abejonės, kad negalima sakyti, kad turi rašyti vien tik geresnės naujienas, nes politikams tai yra galbūt kažkaip patogu kažkam kitam numesti atsakomybę, dažnu atveju, ar ne. O kitas dalykas, ką reiškia demokratiniai valstybei, kuri turi daugiau negu 30 metų nepriklausomybės patirtį, ką reiškia sakyti, kad reikia, nesutelpa į kažkokį supratimą rėmą visiškai. Tai žodžiu, komunikuojam taip, kaip yra. Toks bendras apie švietimo temoje, nežinau, kaip jums atrodo, kur mūsų švietimo sistema turėtų būti po 50 metų. Žinot, aš vis išgirstu iniciatyvų, ir ten, tarkim, Unicorn asociacija Lietuvoje sako, mums reiktų kažkokios didesnės vizijos, mums reikia būti top 5 pasaulyje. Žinot, mes maža valstybė, galim sau leisti apie tai galvoti, greičiausiai nedidelė rinka, nėra pas mus blogai, kažkaip itin, ar ne, tiesiog reiktų strateginius dalykus pasidaryti. Kaip jūs matot, kur mes, kaip įsivaizduojate, tai kur mes turėtume nueiti tendencingai? Jūs sakėte, apie švietimą rašo 20 metų, ar ne? Tai kažkokia tendencija yra, tokia prastėjanti, stiprėjanti, gerėjanti, nežinau kokia, kaip galvojat, kur mes galėtume būti, tarkim, po 10 su savo švietimu. Einam gera linkme, ar tokia ne visai, kaip atrodo? Aš tikiu, kad pamatinis dalykas, kad mes einam gerą linkme ir kad bet vėlgi, tai yra tų žmonių, kurie realiai darbą dirba, ar ne? Kurie, ir būtų labai gerai, kad jie nugludintų tą kryptį, kurios mes laikomės. Be jokios abejonės, tai yra modernus švietimas, šiuolaikiškas, išlaikant kažkokią savo, ar ne, tautinę liniją, bet mes neišvengsim globalaus pasaulio ir taip toliau. Ir einantis modernus, šiuolaikiškas švietimas, besiorientuojantis ir į technologijas, nepamirštantis, kad tiesiogiai yra, čia nereikia skirinėti nieko, jokių humanitarų, jokių technologų, ar ne, kad tai yra tiesiogiai susiję dalykai be jokios abejonės. Ir juolab mes turimgi puikų pavyzdį, tai yra mūsų kaimynai Estai, ar ne? Galima sakyti, jų mažesnis švietimo tinklas, buvo lengviau, galbūt kažkas padarė kažkokių iniciatyvesnių veiksmų, ar ne, kad ir dėl mokyklų tinklo pertvarkos, ar ne, perėmė iš savivaldos, kad nevyktų vietinių intrigų, ar ne, sutvarkė taip, kaip reikėjo, grąžino savivaldai. Bet aš sakau, man labai norėtųsi tikėti, kad tai bus orientuota į vaiką sistema, kad tai bus yra stipri sistema, kad tai bus labai patraukli sistema, kad iš tikrųjų realiai, aš jau jaučiu ir šiandien tą dalyką, kad kai mes kalbam, ten fantazuojam apie mokytojas prestižinę profesiją ar neprestižinę, man dėl jau laidos pradžioje išsakytų priežasčių, man mokytojo profesija visą laiką buvo prestižinė, negalėjau mamos negerbti, ar ne, nes mačiau iš arti tą pavyzdį. Tai kad bus patraukli visai visuomenė ir kad tai bus namas, kad mokykla bus ta erdvė ir jeigu mes lygintume su namu, kad tai būtų tas namas, kur atvėrus duris, kažkas tai čikt, kur nors užeiti. Turiu dar visokių klausimų ir pamastymų, kaip aš matau švietimo sistemą ir kur ten, kaip man atrodo, tai, žodžiu, man atrodo, kad kartais švietimas šiai dienai yra toks, galima ir aštriai tai pasižiūrėti, kad toks visai vaikų pasaugojimo vieta, kad mes ten visai nemažai kur stringam, turinio prasme mes jau kalbėjom apie tai, kad vaikam nelabai įdomu, mes girdim, kodėl neįdomu, galima irgi diskutuoti ir greičiausiai kelias atskiras laidas kurti iš psichologinės pusės, ir mes čia su vienu psichologu nesenai kalbėjom, kad vaikai yra, kad sako, anksčiau tai vaikai gerbė mokytojus ir psichologo mintis buvo, kad nieks nieko negerbė daugiau arba mažiau negu dabar, tik mes turėjom baimės jausmą truputį. Taip. Tai to baimės jausmo dabar nebėra ir ten, žodžiu, mes ten, kažkaip, tokie laisvesni, auginam drąsius vaikus ir jie tokie, tiesiog atvirai pasako, man neįdomu, ar ten, ten jūs man kažkaip gal ne visai.
Tai tas švietimas jis toks visaip kaip, bet greičiausiai tas optimizmas arba, tokio nuoširdus galvojimas, kad mes kažkaip vis tiek turėsim gražiai pasidaryti, jis mus turėtų visus truputį timtelti ir neleisti tokį tą liūną griūti, kur visi čia įmanuoja ir alpsta ir kodėl čia viskas yra negerai. Aida, paskutinį tokį klausimą paklausiu. Tuoj turėsim rinkimus, ar ne? Turėsim naujai suformuotą ministeriją, nauji žmonės, ne visi, bet ten tarkim bus nemažai naujų žmonių. Kaip jums atrodo jūs iš žurnalistinės perspektyvos, ko tikėtumėtės iš ministro ir kokį jis vaidmenį turėtų, arba kaip turėtų komunikuoti, kad, ta prasme, atsirastų ir vizija, ir tikėjimas to žmogum, ir vedlys, kad jis būtų ir geras vadovas, ir vadybininkas, bet iš tos komunikacinės pusės, nes mes matom, kad vis stringam su komunikacija. Yra kokie patarimai, ką reiktų daryti būsimam ministrui? Nenoriu vardinti jokių vardų ir pavardžių, bet yra buvę, ar ne, švietimo istorijoje žmonės, kurie ateidavo per krizes nuraminti. Tai pirmiausia, vis dėlto reikia sustyguoti tą emocinę, ar ne, būseną, nes iš tikrųjų, reformų jų buvo labai daug. Ir turbūt netgi tada, kai kažkokiame etape kažkas, ar ne, nepavykdavo, visi turbūt visuotinai beveik, su retom išimtim, sutikdavo, kad viskas teisingai, bet tai nepadaryta iki galo. Ir ką svarbiausia, turbūt paprastą dalyką, nieko čia išradinėti dviračio nereikia, tiesiog nuraminus pabaigti tos darbus, kurie yra padaryti, kad tiesiog mokytojai realiai žinoto, ne taip kaip dabar, pavyzdžiui, ten istorijos mokytojai kokie ar ne galvoja, o čia kas, kodėl čia ta programa tai atšaukta ar neatšaukta, ten esė rašymas 12 klasė ir taip toliau laužo galvą. Čia kaip pavyzdys, nes yra ir kitose srityse tas pats. Ir turbūt nuraminus tiesiog labai paprastą dalyką daryti. Bent jau kvailai skambės, aš bent jau daryčiau. Pasisadinti tuos žmonės, kurie realiai dirba mokykloje ir nefantazuoti klausiant, ar nenubrėžinėti tikslų, kad ugdyti jaunąją kartą doros keliu ten, ar ne, kažkaip tai. Čia niekas nesupranta iki galo, ne, kaip čia, ta prasme, aiškiai vizija, bet o kaip čia, ką čia tiksliai. Bet imti tuos, kaip sakiau, realius pavyzdžius. Vienas mokytojas kino būdu ugdo, ar ne, ir tu imi tą pavyzdį ir dedi kažkokią taip patirtinę lentelę, nežinau, kažką, ką tu paskui iš kito mokytojo tu imi vėlgi užkrėtė robotais ar ne vaikus ir taip toliau, tu dedi irgi kaip pavykusi pavyzdį. Visą tai apibendrinti, mes turim mokslininkų, kurie gali tai apibendrinti, ar ne, bet iš realių pavyzdžių, o ne iš kažkokių deklaracijų ir taip toliau. Tiesiog pasikalbėti, kad sustiguotų, nes jau to yra pilna, bet daugiau kol kas iniciatyvą aš labiau matydavau, kad ir ta pati istorijos mokytojų asociacija, jinai ateidavo į ministeriją, ar ne? Kad reikėtų, kad ir ministerija vis dėlto, kitos švietimo institucijos pravertų duris ir tiesiog daugiau realių dalykų pamatytų. Aš nesakau, kad to nėra, to yra, bet reikia, kad tai tiesiog užsisuktų. Tai greičiausiai ta pati strategija ar neįgyvendinimas turėtų vis labiau, ta prasme, aš suprantu, kad vadovavimo lygmenį atsitinka, bet ant ko jinai sustatoma ir iš kur tokie realūs pavyzdžiai, tai turėtų būti visiškai iš praktiko ateina. Taip, visiškai. Švietimas tai yra realus praktinis dalykas. Jeigu mokytas ateitų į pamoką ir turbūt pradėtų vien tik lozungai išnekėti, vienas dalykas. Jo neklausytų, nes lozungai yra neįdomu, pripažinkime, ar ne? Kitas dalykas, jo turbūt neklausytų, ne tik, kad neklausytų, bet dar ir triukšmautų ir kažką darytų. Ir tiesiog mokytas ateina su realia mėsa, su realiomis razinomis į tą pamoką ir dėl to tą vaiko dėmesį prikausto. Mes tarp kitko nesenai su buvusia švietimo ministrė susirašėm, kad, tai kokia čia ta situacija, gal čia nėra bėdos, mokykloje, sako, nuvažiuoji kaip ir viskas tengi atrodo, gerai. Bet tai yra labai skirtumas, jūs nuvažiuojat kaip ministrė, kaip praneši prieš mėnesį, kad būsi ten tą dieną konkrečią ir konkrečią valandą, kaip mokykla yra pasiruošus ir kaip būna, kai nuvažiuoji, kai, ta prasme, realiai koks tas vaizdas yra, ar ne, ką mes ten galim ateiti, padaryti, mums nereikia choro greičiausiai raudono kilimo, ar ne, o reikia tam realiam tokiam paprastam buvime pabūti ir pamatyti, kur skauda, kur čia ta bėda iš tikrųjų, kodėl čia to vadovėlio reikia, o kam jo reikia, Tai ačiū Aida Jums už pokalbį. Pasidžiaugsim greičiausiai tais pavieniais asmenim, kuriuos turim, kurie ir turėtų sukurti tą visą, nuo kalno visą riedantį sniego gniūžtį, kuris sukurs visus gražius pokyčius.
Ir labai tikėkime, kad naujoji ministerija su būsimu ministru nedarys jokių komunikacinių klaidų. Tai žodžiu, jeigu ruošiatės daryti ir nežinot, kaip daryti, turim aidą. Ne, tarsi, bet žodžiu, praktikai, ar ne? Visada praktikai žino iš tikrųjų, kaip veikia dalykai. Tai mes turim va tiek daug labai gerų praktikų mokytojų. Iš tikrųjų, aš pažįstu asmeniškai begalę gerų mokytojų. Taip, bet bent jau su sąrašu tų mokytojų, bent jau pradinių, ar ne? Tai tikrai galėsit padėti. Taip. Gerai, ačiū Jums. Ačiū labai, Jurgita.